Pirmadienį Antakalnio kapinių rašytojų kalnelyje amžinojo poilsio atgulė rašytojas poetas Sigitas Geda. 65 metų kūrėjas pastaruoju metu skundėsi dėl prastos sveikatos, penktadienį buvo rastas negyvas savo namuose. Pastaraisiais metais poetui teko iškęsti ne vieną likimo smūgį – žmonos netektį, ligas, teismų maratoną. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Dieve, tu sukūrei dangų ir žemę, ir žvaigždynams kelius pažymėjai, o į mirties žabangus įkliuvusi žmogų krikšto vandeniu išvadavai. Tu norėjai, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus, pragaro kilpą sutraukęs, ne tik pats tikinčių išganimui prisikeltų, bet ir teisiųjų kūnus iš mirties pažadintų. Maloniai pažvelk į šį kapą, kur mūsų brolis Sigitas tegu ramybėje ilsis. Rašytojas gimė Paterų kaime Lazdijų rajone 1943-aisiais. Poetas, dramaturgas, kritikas, vertėjas, eseistas buvo vertinamas kaip vienas iš realiausių Lietuvos kūrėjų, galinčių gauti Nobelio literatūros premiją. Mano galva, kaip visi kalba, ne tik tai vieno didžiausio poeto, bet aš sakyčiau, Donelaitis, Geda ir keli tokie žmonės, kur mūsų literatūra, kultūra, apskritai Lietuva tikrai neteko, sakykime, Everesto, tokio lygmens žmonėms. O kokį jūs Gedą prisimenate? Labai įvairų prisimenu, labai įvairų. Bet visada būdavo su juo įdomu, smagu ir jeigu kildavo kokios problemos, jisai jas bandydavo įspręsti, iš po šaknų, sakyčiau. Gedos nuopelnai Lietuvai įvertinti Gedimino ordinu, nacionalinė kultūros ir meno premija už geriausią 2001 metų knygą. Poetas 1966 Vilniaus universitete baigė lietuvių kalbos ir literatūros studijas. Kurį laiką dirbo redaktoriumi savaitraštyje Kalba Vilnius ir žurnale Mūsų gamta. Tačiau dėl politinių pažiūrų aktyvumo buvo atleistas. Talentingo poeto, vieno iš talentingiausių 20 amžiuje. Labai gilios vaizduotės, proto, išgyvenimo, labai sudėtingos asmenybės. Nieko naujo negalima pasakyti, kad žmogui yra duota tokia galimybė tiek jausti, tiek patirti, tiek išgyventi. Jis pats darosi labai pažeidžiamas, labai netitinkantis daugelio visuomenės standartų. Geda debiutavo eilėraščių knyga Pėdos. Nuo 1967 poetas buvo Lietuvos rašytojų sąjungos narys. Prasidėjus perestroikai, už eilėraščių rinkinį Varnėnas po mėnuliu 1985 gavo valstybės premiją. 1995 jam paskirta nacionalinė kultūros ir meno premija už poezijos knygą 7 vasarų giesmės ir Babilono atstatymas. 1998 apdovanotas Gedimino ordinu, tais pačiais metais paskirta Baltijos asamblėjos premija. 2002 paskirta Lietuvos rašytojų sąjungos premija už geriausią 2001 knygą. 1988-1990 Geda dirbo Lietuvos rašytojų sąjungos sekretoriumi, buvo aktyvus sąjūdžio narys, Lietuvos Seimo narys. Dirbo kultūros savaitraščio Šiaurės Atėnai literatūros skyriaus redaktoriumi. Rašytojų vadinamasis kalnelis daug sykių Sigitas kopė čia lydėdamas savo plunksnos brolius, tardamas paskui įkvėptus žodžius jų atminimui, guosdamas, ramindamas artimuosius, dėkodamas tiem bičiuliam. Prieš 4 metus labai sunkiai skaudžiai kopė čia paskui savo žmonos Gražinos karsto. Dabar mes jį atnešėm, jis vis sakydavo, kad susitinka čia su monsinjoru Vasiliausku. Persimeta keliais žodžiais, vėl kažkas iškeliavo, o monsinjoras tą patį šneka, bet labai gražiai, labai tikrai, vėjo perpūstas. Aš kažkaip džiaugiuosi, kad šiandien monsinjoro nėra kartu su mumis, nes jis dūsavė savo gyvenimo pabaigoje, kad
meilė nemylima, kartojas Pranciškaus Asyžiečio žodžius, kad meilė nemylima pasaulyje šiandien turbūt pradėtų čia dūsaut ir graudint mus, kad poetai nemylimi Lietuvoje pasidarė. Bet graudu vis tiek, nes mes nežinom, kokiam žvaigždėm susidėliojus, kaip ir kas įvyksta pasaulyje, kad gimsta poetas, atsiranda poetai tokie, kaip Sigitas Geda, kurie tikrai vieną kartą turbūt per 100-metį dovanojami. Gedos kūryboje jaučiamas nuolatinis ryšys tarp to, kas buvo dar prieš istoriją ir šiandienos. Ieškome universalios mitinės atminties, supinamos senusios lietuvių literatūros, rytų poezijos, viduramžių dailės, Biblijos, senųjų kultūrų mitologijos. Lukas Pileckas, L rytas LT.